Vilniuje susidūrus autobusui ir automobiliui buvo sužaloti 4 žmonės, tarp jų 2 vaikai. Vienas vaikas liko prispaustas sumaitotoje mašinoje, jį ištraukė gelbėtojai. Avarija įvyko judrioje Oslo gatvėje. Susidūrė automobilis Volkswagen, kuriuo važiavo šeima iš Latvijos, ir keleivinis autobusas. Smūgis buvo stiprus. Galinė Volkswageno dalis sumaitota labai smarkiai. Visi 4 nukentėjusieji ir buvo Volkswageno keleiviai. Į ligoninę nuvežti 2 suaugusieji ir 2 mergaitės. Dėl ko įvyko avarija, aiškinamasi.